Sveiki! Šiandien aš noriu Jums pristatyti meno kūrinį, kuris yra Alytuje, Studentų gatvėje, ir jis pagamintas iš įvairių atliekų, tekstilės. Taip pat žmonės išmetė klozetą nenaudojamą visiškai ir menininkė jį prikėlė naujam gyvenimui. Ir tiesiog čia ir matosi, kad ir batai yra, ir kelnės, ir galime suprasti įvairiai, kad žmogus paniręs į vandenį, tiesiog į kanalizacijos angą, ir kūrėjas siunčia mums įvairias žinutes, kad gyvenime nereikia persistengti ir tiesiog jeigu yra visko labai per daug, gali mums pakenkti. Tai ir socialiniai tinklai, ir įvairūs kiti dalykai.